Tų principų yra tūkstančiai, tų vertybių yra tūkstančiai ir turbūt galbūt gal ir milijonas, jeigu sėdėti metus ir galvoti, iš ko susidaro mano gyvenimas, panašių į mane žmonių. Bet kai ką, kai kokios tokios citatos, vertybės, tokie kaip instrumentai galbūt, kaip žiūrėti pasaulyje, jie tokie tinkami visiems. Pavyzdžiui, mano iš vieno tokių principų irgi įdomus labai. Tai, kai jūs matot manyje, tai nėra mano, tai nesu aš, tai esat jūs. Ir taip pat, tai, ką aš matau jumise, nėra jūsų, o tai esu aš. Nu, čia tas veidrodžio principas, ne, kad toks tokį, bet čia daugiau paaiškina, nes iš tikrųjų jūs negalite matyti manęs, jūs negalite nieko suprasti, kad pas mane vidu darosi, jūs nežinot mano kelio, mano laimių, nelaimių, mano laimėjimų, pralaimėjimų, mano batų jūs nenešiojat. Tai yra viskas jūsų interpretacija. Ir aš visada tas stengiuosi suprasti ir man tai labai padeda, kad aš nesuprantu žmonių. Aš galiu suprasti save ir tai pertikti jums. O jūs ką paimsite ir pritaikysi savo, tai jau jūsų irgi vėl nuopilnas. Todėl va, tai yra tikras mokymasis, kada aš pasakoju nuo savęs. Tai yra praktikas, o ne teoretikas. Ir turėl, man, kai pradeda sakyti man ką daryti, man tai yra nesąmonė, netikėkit niekom. Tai jeigu jis pasako, kaip jis padarė, ką jis pasiekė, ką jis darė toliau, bet tam reikia praktikų, kur jūs gausite, jų vienetai pasaulyje, kas atvirai dalinasi savo suvokimas, patyrimas. Ir tada aš galiu išmokti ir savo, bet kai man sakys, ką daryti, kas vyksta mūsų švietimu, be šansų. Ir mes matome, kad žmonės negyvena gerai, nes taip neveikia.